Baltijos regiono dizaineriai pristato savo kolekcijas Berlyno tarptautinėje mados savaitėje. Jau 10 metų Baltijos šalių dizaineriai pristato savo kūrybą Berlyne. Mados pasaulio atstovai susitinka kelis kartus per metus, bendrauja, pristato kolekcijas. Juos vertina profesionalų komisija. Trečiadienį 5 dizaineriai iš įvairių šalių atvyko į Vokietijos sostinę pristatyti savo kolekcijų. Į renginį atvyko Marita Hurinainen iš Suomijos, Agnese Narnicka iš Latvijos, Groseris Henrikas iš Vokietijos, Zanete Ausiną iš Latvijos ir Sandra Straukaitė. Kol kas nepanašu, kad Baltijos regiono dizaineriai turėtų progą pristatyti savo kūrybą garsiausiuose mados renginiuose Paryžiuje ir Londone. Visgi renginio meno direktorius Andrėjus Subariovas sako, kad Berlyno gyventojai ir svečiai turi progą pamatyti, ką siūlo Baltijos regionas. Atvyko 5 dizaineriai iš Baltijos regiono. Berlynas nusteps pamatęs, kokie jie kūrybingi. Baltijos mados podiumas įrengtas Mercedes-Benz palapinėje Berlyno mados savaitėje.